Grįžtame į Pasvalio areną, sveiki dar kartą. Visi krepšinio mylėtojai nusprendė praleisti šeštadienio vakarą su Betsafe LKL ir transliacija, kurią pristato bėgi, jums dovanoja Unika, Pieno žvaigždžių. Pieno žvaigždės, bet tas mačas ten buvo labiau gal Delijanijo skirtas. Artiomas Kovalovas pakeitė Vaitkų, Beručka iš 3 taškų zonos ir taiklus metimas. O Koziui sunkiai sekasi stabdyti, na fiziškai vis tiek. Žalgirio gynėjas Mindaugas Arlauskas, pakabėtas kamuolys Pacevičiui. Laiku nesusikeičia. Kristupas. Oi, koks nesargus korelino perdavimas, Regimantas Miniotas ir 2 taškai bei pražanga Pacevičiui. Žemaitis. Buvo vienas taiklus ir sunkus metimas. Buvo triplė veržtis kaip į dešinę. Šiaip Pacevičiaus stepauto gynybą stebiu nuo pirmųjų minučių, kai jis tik tai pradėjo rungtyniauti, labai gražiai suspėjo sugrįžti. Bulgarai krepšyje, režimesnį Juškevičių. Juškevičius turi 2 pražangas, negali sau leisti žaisti labai agresyviai, o čia Redelė. Juškevičius į dešinę ir iššaulys, kai praleidžia į stiprią pusę. Karolis Juškevičius planuoja pakalbinti Regimantą Miniotą. Štai koks metimas! Super aukšta trajektorija. Tiems svečiams, kai varžovas atrodytų galbūt jau apsimeta negyvų. Žinai, kaip gamtoje kartais gyvena. Vilkų gynyba nesuranda plyšių šeimininkai. Ir dusų prašymą. Na, fantastiškas epizodas. Susikaup. Ir Regimantas Miniotas pelno 2 taškus. Bet varžovai keičiasi ginamaisiais ir nepavyksta sužaisti to derinio. Oi, gerai ginasi Žukauskas, pasivokas Aldas Poliume ir išgelbėja situaciją Richards. Zoną bandys įveikti svečiai. Vaistas prieš zoną 3 taškai ir štai jis. Taip, gerai suvaikšto kamuolys. Žemaitis. Miniota. Iš vieno viskas baigėsi klaida, Alenas. Kraštą ir potaiko šaulys per Kelianja. Kita snaiperį per Kuksiką metą netaikliai. Nu, dar vienas šansas Pasvaliui ir potaiko Ricardas Kuksikas. Štai taip, Rimas Kurtinaitis. Bet viskas gali pakrypti į kitą pusę. Neįmeti tu, meta tau ir meta taikliai. Adas Juškevičius šitiek prametęs. Jis suaktyvino pastaruoju metu gynybą. Štai Tosjevičius kaip sunkiai grįžta, matėsi, jog net per sukastus dantis bandė 17. Ir vėl saldainikus komandos draugams dalyje. Rezultatas aiškus. 89-71. Gana užtikrinta ir, sakyčiau, lengvai triumfuoja Wolves krepšininkai.